Well, I was in the high school. I remember that we had at that time just finished our exams of the year. We were very relieved, our exams. We were standing near the on the street near our high school and just chatting around, and all of a sudden these tanks were rolling, and they were Soviet tanks. Everybody was extremely shocked. For the first time, the country's official language was Lithuanian, and Lithuanians, as a peasant society, were in control politically and were achieving economic and even social dominance in some areas. They were shocked by the inability of the state in 1940 to make any physical resistance to the occupation. Nereikia užmiršti, kad 40-aisiais metais buvo mobilizuota Lietuvos kariuomenė, atsarginiai buvo, ir buvo 100,000 kovai paruoštų ir gerai ginkluotų žmonių. Buvom pasiruošę kartu su Suomiais dalyvauti ir atremti invaziją bolševikų. General Ladiga was the eventually the chief of staff of the Lithuanian army, who had gone into retirement when the Soviets started invading Lithuania in 1940. Officers came to him to come out of retirement to oppose the Red Army and to lead the resistance, since the president of Lithuania was refusing to do so. But he refused. And to my mind, the mistake was to allow the Soviet bases in 1939. If you just put the first step and put yourself in a very difficult military situation, when you have the Soviet troops inside your country and Soviet troops on the border of your country, it's difficult to win military. But I'm really convinced that not all the diplomatic measures were used just to prove that that's occupation from the first day. Ir gal čia, kaip dabar pasakyti, žinot, aš buvau tikrai prisiskaičius visokių tokių, gal čia to ir nereiktų sakyti, bet taip jau buvo. Knygų apie visokius ten indėnus, apie šnipus, žinot, toks vat amžius 9 metai. Ir aš buvau įsitikinusi, kad vyrai negali verkti. Ir kaip mūsų taip įkėlė tą vagoną, aš mačiau, kaip vieno ruso kareivio iš akių ištekėjo ašaros. Aš buvau labai nustebusi, kad visgi vyrai gali verkti. Ir jau lapkričio 7 dieną mus išvarė, išrikiavo visus žemės ūkio mokyklą ir šitą gimnazijas visos mokinius, turėjom eiti į paradą, kaip jau visi žmonės eina, ir nu, prisakė, kaip eisim pro tribūną, reikėjo mums šaukti ura. Bet mes, aišku, ne vieno garso nepaleidom, nusukom galvas į šoną ir praėjom tylėdami. Pas mus rezistencija pagal anglų kalbą yra du žodžiai, yra struggle ir fight. Tai vot, mes skiriam labai, nežinau, kai anglų kalboje skiriasi, mes skiriam, kad yra strugglers ir fighters. Tai šitie Kauno Vytauto Didžiojo universiteto studentų organizacijos buvo fighteriai. Jie skleidė, kad reikia aiškinti žmonėm, kad čia atėjo okupantai, bet jokių būdų nevartot ginklų. O buvo kita kryptis, kuri išplaukė iš Vilniaus, aš vėliau apie tai pasakysiu, tai jie buvo strugglers. Jie yra irgi kovotojai, bet jie, jų nuomonė, galima kova prieš okupantus tik su ginklu. Vienas žodis nieko čia nepadės, agitacija nepadės. Va taip. Iš vis mano tėvas buvo socialdemokratų partijos narys, tarp kitko jis buvo. Ir aišku, jis daug skaitydavo. Jis buvo perskaitęs visus Lenino raštus,
ir Stalino raštus buvo perskaitęs, ir Biblijas visas buvo perskaitęs. Ir iš aprašyto jis labai kažkaip buvo gerai nusiteikęs, kad labai gera santvarka Tarybų Sąjungoj. Lygi tuo laiko, kol įžygiavo į Lietuvą Tarybų armija. Tada jau jisai pasakė man, kaip peilį įdūrė į širdį.